Šiandien yra gruodžio 4, šeštadienis ir bandysiu pasitvarkyti savo priekabą. Priekaba yra su inerciniais stabdžiais ir jie nelabai kaip veikia. Ne tai, kad blogai stabdo, bet kai stabdai, tai trinkteli gana smarkiai. O po to, kai pradėjai važiuoti, vėl trinkteli. Kiek aš čia ieškojau ir priguglinau, tai blogai veikia toks čia va viduje esantis amortizatorius. Dar jį vadina demperiu. Kiek aš čia aiškinausi ir bandžiau suprasti, tai šitas turėtų labai sunkiai susistumti. Su rankom gal net iš vis turėtų nepavykti. Bet va, jis susistumė gana nesunkiai. Ir atleidus turėtų grįžti atgal. Bet jisai kaip ir grįžta, bet labai iš lėto. Jeigu padedi jam, tai va, jisai tada grįžta. Kaip čia jį dabar nuimt, tai aš instrukcijų aiškių neradau. Kai kuriuose modeliuose į tą demperį galima išimti neišardžius, nenuėmus to galą, bet čia iš visų pusių apžiūrėjau, neradau nieko. Kad būtų galima išimti, tai matyt teks atsukti va šituos du varžtus va šituos ir nuimti visą šitą galą ir bandyti ten ieškoti viduje. Na, aišku, dar reikės atsukti ir šitą, va štai šitą va traukę, kurie patraukus įsijungia stabdžiai. Na, o šitas stabdžių visas įrenginys yra Alco Kober, Alco 251S, nuo 1,5 iki 2,6 tonos. Kadangi visas galas nusijims, tai nusijims ir tas atraminis ratukas. Tai reikia pasiremti laikinai ant kažkokių kaladžių. Na, dabar reikia atjungti va štai šitą va stabdžių traukę. Va štai šitą ir pirmas sujungimas išardomas yra va štai čia. Pririštas kabelis dar liko. Kerėtla guli. Na, tai dabar jau jisai garaže ir ką mes čia matom? Pirmiausia, tai matom, kad tikriausiai va šitą va buvo galima atjungti paprasčiau negu čia, kad aš atjungiu. Ta turbūt iškart reikės padaryti. Taip reikia šitą. Va.
Pritvirtinau su cengiam, kad nesivartytų jisai. Ir va štai ten viduj. Matosi to demperio galas. Jisai yra va štai čia. Va štai šitas. Įdomu, kaip jis pritvirtintas anam gale. Gal jisai iš vis nepritvirtintas, gal tik tai įkištas. Ir jisai visą laiką stumia. Nes čia aš nematau. Matau tik tai va šitos varžtus. Kad man būtų patogiau prieiti, tai nuimsiu visą šitą mechanizmą rankinio stabdžio. Reikia atsukti vat štai tą veržliavą, ištraukti šitą varžtą ir čia bus tuščiau žymiai. Iš šitos skylės iškrito vat štai toks įdomus daiktas. Pasirodo, jį galima įstatyti arba vat štai šitaip, arba štai šitaip. Ir tokiu būdu reguliuoti įtempimą rankinio troso. Ne tik rankinio, čia pagrindinio troso stabdymo. Tai svarbu nepamest dabar šitą. Na, šitas va daiktas va išimtas. Gali būti taip, kad šitas varžtas neišsitrauks, nes tas demperis yra paspaudimui ir įveržtas, jis įspraudęs čia, bet veržlę, manau, vis tiek galima atsukti ir pažiūrėti, kas čia gausis. Lengvai labai traukiasi. Kai bandžiau iškalti šitą varžtą, tai labai lengvai jisai ten stūmėsi. Net dabar su rankomis jisai lengvai stūmėsi. Taigi, paprasčiausiai turbūt, jeigu galima iš čia be jokių problemų ištraukti. Ten buvo tokia įvorė. Va štai šitą užmautą ant varžto. Bet neišsitraukia tas demperis. Jis kažkur pritvirtintas priekyje. Taigi teks ieškoti, kaip čia jisai padarytas. Na tai mano idėja tokia, kad jis greičiausiai pritvirtintas prie iš šito varžto. Na tai nuimsim dabar šitą galą. Išsisuko veržlės puikiai, belieka tos varžtus išimti. Dabar įsiremės ant šitos rankenos. Va ten viduj, va čia yra tas demperis pritvirtintas. Ir jisai stumėsi dabar lengvai pirmin. Štai turbūt dabar aš jį ir ištrauksiu. Štai kaip gražu. Nu ką, reikia nustatyti dabar, kas čia per žvėris, kokia čia jo markė, koks čia jo kodas ar kažkas tai. Sunkiai matosi, bet žiūrėti galima. Gamintojas Alko. Na ir dabar va ten va tie visi
Identifikavimo numeriai. Naujas demperis iš Vokietijos atkeliaus iki Kalėdų. Nu, tada bus antroji dalis, kaip man pavyks ten viską surinkti. Pamatysim.